Šį sezoną jau antras įgį pralaimėjote Akmenės komandai. Kokia priežastis to pralaimėjimo? Tiesiog Akmenė tikrai yra stipri komanda, pajėgiai, energingai žaidžia, tikrai noro jiems netrūksta. Ir tiesiog šiandien galbūt jie ir nugalėjo to, kad turėjo didesnį norą negu mes. Bet tai ne sezono pabaiga ir mes tikim, kad galutiniam rezultate mes triumfuosim. Šiandien gavote labai daug blokų nuo Akmenės. Ką tai galėtume tai pasakyti? Tai tiesiog nevertinam galbūt situacijų. Gal reikėdavo kartais kažkur pristabdyti, išsiviliuoti aukštą žmogų. Tiesiog ne taip galbūt priėmėm sprendimus, bet tiesiog gerai jie sustovėjo gynyboje. Iš tikrųjų gerai keitėsi, aukštas žmogus gerai ten viršui pasigynė, viskas tvarkoje pas juos buvo. Tai mes nevertinam tos situacijos. Kaip galvojate, Sirgalį šiandien tenkino jumis ar ne? Nors vyko Raseinis, sporto centrai. Visada smagu, kai ką dar būtų daugiau tų sirgalių. Aišku, visą laiką mes juos raginam ir kviečiam atvykti, tikrai palaikyti, nes tikrai rungtynės, kaip matot, būna labai įdomios, dramatiškos. Tikrai žaidėjai atiduoda visas jėgas. Galbūt kažkur pritrūksta tam tikrų detalių, kad ir šiandien pritrūko galbūt gynybinio sistemo, nesilaikėm tam tikrų, ką buvom susitarę, ne viskas mums išėjo dėl to, kad kažkas kažkur truputėlį užsižiopsodom, kažkas kažkur priimdom netokį sprendimą. Tas mūsų planelis ne visiškai buvo toks, kaip mes žaidėm, tai turėjom truputėlį kitokį planą. Bet kas sakau dėl žiūrovų, tai tikrai ateikit, nesigailėsit, nes čia tikrai geras renginys ir manau šiandien kas atėjo, kad ir komanda pralaimėjo, bet tikrai liko nenusivylę tai, kas čia vyko to aikštelė, nes kaip matėt. Ir mūsų žaidėjai tikrai paukojasi ir Antanas, kuris tikrai yra maladės, kaip žinot, ir jisai traumuotas su tikrai skaudančia koja išeina ir atiduoda visas jėgas už mūsų tą miestą, už mūsų komandą. Tai tikrai nepagailėkim to laiko savo ir ateikim čia palaikyti mus. Tikrai tai suteiks mums dar daugiau jėgų ir aišku, be abejo norim ir padėkoti tai saujeliai, sirgalių, kurie ateina su būgnais, tai irgi Antanas yra Daivaras, ten tikrai žmonės yra tie, kurie tikrai mus palaiko ir išvykose, ir čia, ir tai yra nuostabu, ir tikėkimės, kad prie jų prisijungs dar daugiau žmonių. Kadangi jau buvo Antanas maladės, tai toliau tesnė nebus, jo? Turbūt, kad ne. Ačiū, viso, iki.